Labas rytas. Labas rytas visiems, kurie jau antrą dieną jungiasi prie šitos investavimo fiestos, aš sakyčiau, arba finansinio raštingumo šventės. Ir tikrai be galo džiugu matyti, girdėti šitie kolegų, šitiek profesionalų, kurie dalyjasi savo išmintimi, savo patirtimi ir patarimais, kaip galima būtų saugiai užtikrinti tiek savo, savo šeimos, savo artimųjų ar savo vaikų finansinę ateitį. Nuostabi vieta, nuostabi galimybė ir aš tikiuosi, labai tikiuosi, kad šitas pavadinimas, kaip uždirbti milijoną iki 18, jau sudomino dalį klausytojų ir pažadino tuos, kurie dar nespėjo atsibusti šį lietingą rytą. Kita vertus, norėčiau priminti, kad mano pranešimas tikrai nėra ir neturėtų būti suvokiamas kaip investavimo į tam tikras priemonės skatinimas. Pranešimas, kurio pavadinimas toks intriguojantis ir atsakymą, į kurį aš tikrai pažadu atskleisti jo pabaigoje, skirtas yra visiems tėvams, kurie iš tiesų norėtų pasirūpinti savo vaiko ateitimi, norėtų suprasti, kaip galėtų tai padaryti geriausiu būdu jų šeimai, kur rasti informacijos, kokios yra galimybės, kokios rizikos, kodėl tai yra svarbu, kas nėra visiškai svarbu. Tai iš tiesų skirkime šias 20 minučių keletui aspektų, kuriuos aš manau labai svarbu apžvelgti, nes per savo jau ilgą metę patirtį bankę esu susidūrusi su įvairiais scenarijais, su įvairiais klausimais, į kuriuos atsakymus pabandžiau čia ir sudėti. Pradėkime. Kaip uždirbti milijoną iki 18? Skamba intriguojančiai, tikslas geras, nuostabus, bet pradėkime nuo kiek mažesnių žingsnelių. Iš tiesų, uždirbti milijoną, uždirbti per pus mažiau ar uždirbti 1000 nėra taip labai svarbu kiek, nes kiekvieno iš mūsų situacija yra skirtinga ir kiekvienas iš mūsų galėsime pasiruošti savo vaikų ateičiai kiek skirtingai. Tačiau svarbu pradėti investuoti. Ir šiandieną ir vakar turbūt nemažai pranešimų buvo ta tema, kaip išdrįsti, na, kartais šokti į tą šaltą vandenį, sako, arba paneigti mitus. Nes turime sutikti, kad vis tik mūsų instituto reguliariai atliekami tyrimai, įvairūs skaičiavimai ir apklausos, statistika rodo, kad Lietuvos gyventojų investavimas dėja, bet vis dar yra terra incognita. Mes ieškome būdų, stengiamės stiprinti savo finansinį raštingumą, stengiamės patys suvokti, kaip valdyti savo finansus šeimoje, poroje ar atskirai teisingai. Na, o kai tai yra susiję su vaikų gebėjimais ir talentais, tai yra dar sudėtingiau. Beje, atsakymas šis yra labai paprastas atrodo, bet kartu jis yra ir labai sudėtingas. Tai yra, nuo kieno pirmos dienos investuoti? Kaip jūs galvojate? Žinoma, nuo vaiko pirmos dienos. Kodėl tai yra svarbu pradėti daryti kuo anksčiau? Ir iš tiesų sutartis, kurias pasižiūrėjau, stebėjau, rodo, kad vis tik didžioji dauguma tėvų ir pradeda investuoti nuo pirmos vaiko dienos. Jam gimus randa progą pagalvoti apie jo ateitį, todėl, kad kuo daugiau dienų mes turėsime, kuo daugiau metų mes turėsime, kuo daugiau laiko ir pasiruošimo mes turėsime iki mūsų vaikui tampant suaugusiu savarankišku žmogumi, tuo mažiau streso, tiek finansinio, tiek emocinio mes patirsime. Investuojant nuolatos, periodiškai ir ilgą laiką su žymiai mažesnėmis sąnaudomis mes galime pasiekti žymiai didesnių tikslų. Kodėl verta investuoti, turbūt šios konferencijos dalyviams klausimų nebekyla. Tiems, kuriems dar kyla, greičiausia pavyks rasti atsakymų, kodėl verta, o galbūt kai kam pasirodys, kad visiškai ir neverta to daryti dabar. Na, aš tikiuosi, kad tokių nebus labai daug ir jie ras kitų jiems priimtinų būdų, kaip apsaugoti savo santaupas arba padaryti taip, kad jos uždirbtų bent kažkokią tai gražą. Klausimas yra kitas. Kodėl verta investuoti su savo vaikais?
Kai mes kalbame su savo vaikais apie finansus ir tai tikrai nebūtinai turi būti kažkokie labai sudėtingi klausimai, apie kuriuos mes turėtume diskutuoti. Tai iš tiesų gali būti paprastas įtraukimas į kasdienius dalykus. Tai yra kalba apie tai, kur šeima atostogaus, kodėl gali leisti savo vieną ar kitą pirkinį, o kažko negali. Kodėl susirgus yra labai svarbu būti užtikrintam, kad mokėjai mokesčius ir dabar valstybė turi galimybių tavimi pasirūpinti. Visi šitie dalykai, nors mums augant šeimose ir nebuvo labai įprasti ir tikrai nebuvo tokios turbūt ir įpročio kalbėti su vaikais labai daug apie finansinį raštingumą, yra esminiai. Kodėl? Todėl, kad tėvai yra vaikų žinių šaltinis. Ir ne tik, aišku, finansinio raštingumo, vaikai išsineša savo turbūt ir vertybės, ir įpročius, ir pažiūras iš šeimos. Tačiau, kalbant apie finansus, kalbant apie pasiruošimą savarankiškam gyvenimui, tikrai tėvai yra pagrindinis šaltinis, iš kur vaikai susiformuoja savo finansinio raštingumo žinias, nuostatas, supratimą apie save, supratimą apie tai, kas yra rizika, supratimą apie tai, kas yra gerai, kas yra blogai. Ir tik vėliau, parodysiu, kiek duomenų ateina į pagalbą mokykla, internetas ar kiemas ar jo draugai. Bet nemažiau svarbu atsiminti tai, kad ne tik svarbu, turbūt reikalinga ir būtina su vaikais kalbėtis apie visus gyvenimo atvejus, o finansinis raštingumas, pinigai yra neatsiejama kiekvienos dienos dalis. Bet todėl, kad kalbėtis su vaikais apie finansus arba kartu investuoti, iš tiesų gali būti ir labai smagu. Tai gali būti įvairių žaidimai, tai gali būti laiko praleidimas, kuris ne tik padės mums kaip tėvams išleisti gyvenimą savarankišką suaugusį žmogų ir mažiau jo rūpintis, kai jis jau pradės savo darbinę karjerą, baigs mokslus. Tačiau tai gali būti ir iš tiesų pagalba vaikui vėliau mokantis apie finansinį raštingumą mokykloje. Gerai, tai pradėkime. Ką daryti? Ką daryti, pavyzdžiui, iki laukiant gimstant vaiko? Sakykime, dabar mūsų klausosi, manęs klausosi tėvai, kurie dar tik planuoja šeimą, kurie galbūt jau laukia šeimos pagausėjimo ir nori suprasti, ką daryti, kaip elgtis vaikui gimus ir kokios priemonės tam būtų geriausios. Iš esmės, kol dar bemiegės naktis neįžengia į gyvenimą, kol yra laiko pavartyti knygas apie vaikų auginimą, visai gali būti verta ir skirti ilgus vakarus rudens ir žiemos pasidomėti kažkiek ir apie investavimo galimybes. Daugelis, didžioji dalis tėvų, kurie investuoja į savo vaikų ateitį ir ieško būdų valstybės remiamų, galbūt ir tokių, kuriuose nereikėtų patiems aktyviai įsitraukti į investavimą, nereikėtų patiems aktyviai galvoti apie akcijų rinkų, nuosmokius ir pakilimus ir apie kitus dalykus renkasi investicinį vaiko draudimą. Ir tai yra puiki, saugi galimybė, kurią aš, pavyzdžiui, ir pati naudojosi, atidariau sąskaitą savo vaiko vardu, kai jis buvo tik gimęs, netrukus, tiesą sakant, šį pavasarį jis bus pilnametis ir tas ilgas laiko tarpas kaupimo duos gražą. Matysime kokią. Tačiau, kas yra svarbu, galvojant apie investicinį gyvybės draudimą, keletas dalykų. Vienas dalykas, man atrodo, yra be galo svarbus šioje rinkoje, šiame laikotarpyje, kur tikrai graža galbūt nėra dabar tokia didelė investuojant pinigus ar laikant juos kaip indėlį sąskaitoje. Tai, kad naudojantis šią priemonę, valstybė skatina per susigražinamą gyventojų pajamų mokesčių lengvatą. Ir jeigu mums pavyktų
investuoti vaiko pinigus kažkokią sumą, pakalbėsime, galbūt tai yra vaiko pinigai, galbūt tai tėvų skiriami pinigai ir susigražinus kiekvienais metais investuoti vėl gyventojų pajamų lengvatos sumą, tai yra puiki paskata ir tikrai didelė graža, kurios šiaip rinkoje ieškoti tektų su žiburiu. Tad svarbu suvokti, ar tai tinkamas dalykas, nes iš tiesų pinigai kaupiami ilgame laikotarpyje, jos atsimti nėra tikrai paprasta, yra įmanoma, bet tenka gražinti tuomet lengvatą sumokėtą. Kas yra svarbu, suprasti, kad dalis pinigų yra skiriama draudimui ir tik dalis investavimui, tai irgi suvokti šitos skirtumus. Kartais žmonės renkasi kitą dalyką, sako, aš nenoriu užrakinti tų pinigų 18 metų, arba aš galbūt nepasitikiu finansinėmis institucijomis, aš noriu atidaryti vertybinių popierių sąskaitą pats ir investuoti tos pinigus, kaupti ir savo vardu atidarytoje atskiroje sąskaitoje, na, o kai vaikui sukaks pakankamai metų, aš tiesiog tos pinigus jam atiduosiu. Puiku, nuostabu, kartoju, svarbiausia investuoti, svarbiausia galvoti apie vaiko ateitį, svarbiausia padėti sau pasiruošti vaiko savarankiškam gyvenimui, bet ir vėl nepamiršti, kad iš tiesų esame žmonės, laikotarpis yra ilgas ir bus nemažai noro ir pagundų išimti tos pinigus iš šitos sąskaitos. Tai kartais mes turime savo santaupas ar dalykus, kuriuos mes ilgalaikėje perspektyvoje taupome užrakinti nuo savęs. Tai čia reikės tokios tiesiog daugiau drausmės, savidrausmės, bet galbūt daugiau žinių, galbūt daugiau pasitikėjimo savimi, tačiau tikrai abu būdai yra puikus, nesvarbu, kokį pasirinksite, svarbu, kad pasirinksite kažką. Tai ką daryti toliau? Ką daryti toliau? Jeigu aš nusprendžiau iš esmės rinktis vieną ar kitą būdą, na dabar aš kalbėsiu daugiau apie tai, kaip valstybė man padeda šioje vietoje, nes iš esmės gimus vaikui nuo 22 metų vidurio tėvai gauna vienkartinę 506 eurų išmoką ir nuolat gauna, jeigu tai nedaugia vaikė šeima, neturi specialių kažkokių kitokių pagalbos priemonių, nereikalinga šeima, gauna 80 eurų per mėnesį vienam vaikui. Tas nuolatinis pinigų gavimas, periodinis ir tas pradinis įnašas, na, mums iš tiesų sufleruoja, kad tai yra puikus dalykas periodiniam investavimui. Ir tikrai šioje konferencijoje daugelis lektorių minėjo, kad periodiškumas, ilgalaikiškumas yra pagrindiniai dalykai, kuriuos turėtų išmokti pradedantysis investuotojas. Na, o čia mes tarsi ir pagalbą turime iš išorės, kuri mums leidžia panaudoti vaiko pinigus tokiai nuolatiniai investicijai. Be jokios abejonės, gimus vaikui, krikštynos, kažkoks pirmi lankymai, artimieji, draugai, giminės nori finansiškai padėti šeimai arba nori finansiškai prisidėti prie vaiko gerovės. Tai, na, mano galva, jeigu šeima gali sau leisti tuos pinigus, kuriuos jie gauna vaikui skirtus kaip vaiko pinigus, vienkartinė išmoka, dovanas, jeigu jie gali tų pinigų neskirti kasdieniam vartojimui, jeigu tai nėra būtini pinigai dabar kažkokiam laikotarpiui, būtų tikrai gera pradžia pradėti juos investuoti. Ir vėl, mes tikrai susidursime su įvairiomis situacijomis. Galbūt tikrai per tėvų gyvenimą, tie, kurie jau yra paauginę vaikų, neleis man pameluoti, yra keletas tokių sudėtingesnių finansinių periodų. Vienas periodas yra tik vaikui gimus. Tai yra pati pradžia. Tai yra tikrai investicijos į kraitelį, į kambario galbūt paruošimą, galbūt į mokamą darželį, jeigu nepavyksta didmestyje gauti valdiškos vietos. Tai ir tuo pačiu
Vienam iš tėvų dažnai tenka likti namuose su vaiku ir sumažėja šeimos pajamos. Negana to, dažnai šita jauna šeima labai nori sutaupyti pradiniam būsto įnašui. Tai tikrai šitas laikotarpis yra sudėtingas. Ir jeigu labai sunku visus pinigus nukreipti į taupimą ir tikrai verta panaudoti dabar šeimos gerovį, galbūt galima galvoti apie dalį pinigų, kuriuos verta periodiškai investuoti. Nes kitas sudėtingas laikotarpis ateis vaikui sulaukus pilnametystės. Iš tiesų, išleisti vaiką į savarankišką gyvenimą, pasirūpinti jo ateitimi, pasirūpinti jo pragyvenimu, kol jis pas pradeda uždirbti, yra sudėtinga finansiškai. Tad, jeigu iš tiesų mums pavyktų tuos 506 eurus įdėti kaip pradinį įnašą ir mes investuotume 80 eurų kiekvieną mėnesį, tai yra tiesiog tuos pinigus, kuriuos gauna vaikas kaip vaiko pinigus, mums pavyktų sukaupti tiesiog kaupimo būdu paprastuoju maždaug 17 tūkstančių eurų, galbūt kiek daugiau. Ir tai yra labai geras pamatas ir tai yra gera pradžia vaikui pradėti savarankišką gyvenimą. Kitas dalykas, jeigu mes investuotume šitos pinigus, ir vėl aš nesakau, kad skatinu tai daryti, bet rodau galimybes, o kiekvienam teks nuspręsti pačiam, kaip elgtis, tos sumos gali dvigubėti. Kas nutiktų, mes kalbėjome apie tai, kad galima investuoti mažiau, bet kas nutiktų, jeigu mes pridėtume senelių, giminių, artimųjų, draugų gautas dovanas ir tėvai būtų pajėgus pridėti iš savo kišenės dar tiek pat, kiek duoda valstybė. Tai iš tiesų, jeigu mes dėtume 1000 eurų pradžiai ir investuotume 160 eurų kas mėnesį, tai vien sukauptume virš 30 tūkstančių eurų. Na, jau pakeliu į tą milijoną, aš tikiu, kad dar netaip įspūdingai skamba, tačiau jau turbūt supratote, kad antraštė ir buvo skirta dėmesį sužadinti, atkreipti ir paskatinti ir pasakyti, kad mažais kasneliais valgomas dramblys arba pyragas neatrodo toks ir didelis. Tai kas nutinka, kai mes susikoncentruojame tik į finansinį pamatą? Mes galime iš tiesų pasirūpinti vaiko ateitimi, galime sukrauti jam tokią finansinę saugią pagalvę, kurią įteiksime 18 metų jaunuoliui. Bet jeigu paraleliai, ką minėjau pradžioje, pristatymo pradžioje, nekalbėsime su juo apie žinias, nepasakosime jam apie finansų valdymą, nepasakosime jam apie tai, kodėl yra svarbu atsirinkti kritišką informaciją, kodėl yra svarbu patikrinti šaltinius, kurie siūlo investuoti arba labai greitai uždirbti. Jeigu mes neskatinsime kažkokio smalsumo, o tai geriausiai galime padaryti tik patys rodydami susidomėjimą ir kartu su vaiku kalbėdami apie finansus, mes išleisime žmogų nepasiruošusi finansiškai su finansiniu rezervu į gyvenimą. Ir tai gali būti tikrai labai pavojinga. Na, tikrai visi esame girdėję, matę ir skaitę ir galbūt artimoje aplinkoje susidūrę su sukčiavimo atvejais, galbūt su liūdnomis istorijomis, kuomet jauni žmonės įsisuka į kažkokių greitų paskolų ar kitų lengvo praturtėjimo pasiūlytojų ratą ir tuomet jau yra labai sudėtinga vėl grįžti į kažkokį stabilų finansinį gyvenimą. Jau nekalbant apie kredito istoriją, kokią, aš manau, tikrai kiekvienas iš tėvų turėtų papasakoti savo vaikams, išleisdamas jį į tą patį savarankišką gyvenimą. Matydama, kad labai labai trūksta žinių, tėvams labai trūksta žinių ir vaikams labai trūksta žinių. Esu išleidusi knygą paaugliams, pradėk dabar finansinis gidas paaugliams, kuriame yra investavimo skyrius. Šitą knygą galima parsisiųsti nemokamai ir tiesiog paskaityti, pasižiūrėti,
kai kurie suaugę sako, kad ir jiems buvo tikrai labai gerai pasikartoti dalykus, kurie galbūt atrodo savaime suprantami, tačiau iš esmės niekada nevėlu grįžti prie keletos esminių dalykų. Na, o šioje knygoje tikrai ir paauglys, ir tėveliai ras, aš manau, tos dalykus, kuriuos verta pasikartoti. Baiginėjant mano pristatymą, kodėl svarbu ne tik investicinė graža, ne tik tūkstančiai, ne tik galbūt ir 1000 ar 100 eurų, kuriuos pavyks tėvams sukaupti. Galbūt kai kas investuos į taip mėgstamą ir mylimą būstą, kuris garantuos vaikui kažkokią saugesnę ateitį. Ne tik tai svarbu, be abejo, tai yra irgi svarbu, tačiau mūsų tyrimai rodo, kad iš tikrųjų pradėjus savarankišką gyvenimą, dažnas iš jaunuolių sako, kad jiems labai trūko žinių, jiems trūko pinigų. Ir tai nulemta yra keletos dalykų. Vienas iš dalykų yra labai svarbus, kad kuo vaikas darosi vyresnis, tuo skiriama pinigų suma, kišenpinigių jam auga, bet bendravimas, kalbėjimasis apie tai, kur tie pinigai buvo išleisti, kodėl išleisti ten, kur vaikas panaudoja savo santaupas, mažėja. Su mažesniais vaikais dar kažkiek tėvai kalbasi, kuo vyresnis, tuo mažiau. Tai reikėtų tikrai nepamiršti, kaip tai yra svarbu vaikui, jaunuoliui ir kokią tėvai turi didžiulę įtaką, nes 94% moksleivių pagal PO duomenis informaciją apie finansus gauna iš tėvų. Ir kas dar labai svarbu, kad ne tik žinios, ne tik kalbos, ne tik pasakojimai yra svarbus. Mes visi labai gerai žinome, kad mūsų vaikai daro taip, kaip mes darome. Jie atkartoja savo tėvus, jie atkartoja tėvų elgesį, ne tėvų kalbas. Todėl labai svarbu ne tik kalbėti, bet ir daryti, rodyti savo pavyzdžių, rodyti, kaip aš atsisakau vieno dalyko šiandien, dėl to, kad galėčiau gauti didesnę gražą rytoj, rodyti, kaip man svarbu ilgalaikiai tikslai, rodyti, kaip svarbu finansiniai dalykai, kurie yra tikrai įprasti, normalūs ir nėra čia jokių tabu apie juos kalbėtis. Ir dar vienas labai svarbus dalykas, kad tyrimai įvairūs ir apklausos rodo, kad žymiai geresnės žinias turi tie vaikai, kurie anksti gali patys priminėti sprendimus, daryti klaidas, galbūt suklupti kažkur mažesnėmis sumomis, tačiau tas savarankiškumas su pinigais yra be galo svarbus, tad nebijoti leisti vaikams patiems tą daryti. Tai kaipgi uždirbti tą milijoną, nuo ko pradėjome? Tai iš tiesų nesvarbu, kiek sukaupsime kapitalo, labai svarbu, kad tai darytume kartu investuodami su savo vaiku, labai svarbu, kad mes tėvai pasiruoštume patys ir padėtume vaikui pasiruošti įgyti finansinių žinių. Tačiau taip, uždirbti milijoną yra įmanoma, tam yra aritmetiniai tiesiog skaičiavimai. Labai liūdna, bet labai maža dalis iš mūsų ar iš mūsų tėvų galėtų skirti tokias sumas investavimui kiekvieną mėnesį. Tačiau tikrai tokių yra. Ir aš tikiu, kad turėdami tokį tikslą ir suvokimą, kad įmanoma netgi sukaupti milijoną, mes pradėsime nuo 10 eurų arba nuo 1000, o svarbiausia nuo 1 pasikalbėjimo su savo vaiku, nuo 1 žinių įdėjimo į kišenę, į kuprinę, ne tik vadovėlio pratybų, bet ir palaikymo. Tai laukiu jūsų klausimų, ačiū už jūsų dėmesį.